dar. Dieve, tu esi visur dar.
dalyviai, tai sesuo Benediktinė Kotryna, Mečislav Lisinski. Norėtume padėkoti jo prašilnybei kunigui Ričardui Mikutavičiui, kad jis sutiko atlikti tokią apeigą, kad taip pat pradžiugino mūsų savo poeziją, savo poezijos skaitimu. Va, ir čia yra dovana nuo mūsų karilijono. Aš drįsto miesto valdžios vardu, jų įgaliotas ir savo vardu, padėkoti visiems kauniečiams už patriotizmą, už šitos sakralinės vietos ypatingą pagerbimą. Nes viskas, kas Kaunui svarbiausia, yra sukoncentruota šitoj vietoj. Ačiū, kad ir jūs čia gyvi esat, su savo labai atvira dvasia. Įsineškite šitos dienos įspūdį, išsaugokite visą tai ilgiems metams. Gražaus jums pavasario, gerų nelietingų metų, skanios duonos, broliškumo ir šviesios gražios ateities. Ačiū. Noriu savo ruoštų visiems kauniečiams padėkoti, kad taip gausiai susirinko į šią apygą, kad nepamiršo šio mūsų bokšto ir šio mūsų varpų. Mes tikimės, kad šis bokštas sulauks geresnės ateities ir galbūt mes visi savo dėmesį, kaip minėjau, ir savo meilę, ir savo teimų čia padėsim jam pasikelti. Dėl to jums labai ačiū nuo manęs, koncerto dalyvių. Ačiū jums labai.